5 bendrovės, kuriamis gali papildyti savo portfelį kiekvienas norintis turėti bent kelias akcijas iš besivystančių rinkų, šiuo atveju konkrečiai Lotynų Amerikos regiono. Visos šitos kompanijos bus parinktos rinkos lyderės, parodysiu, kaip jas nupirkti. Taigi, jeigu tau patinka toks turinys, žiūrėk šitą video iki galo. Nepamiršk prenumeruoti šio kanalo. Vien už tai, kaip aš gražiai surimavau ką tik šitos dabar du žodžius. Paskutinė apklausa parodė, kad jūs labiau norit edukacinio turinio, konkrečių analizių ir kur galima būtų investuoti pinigus, konkrečių rekomendacijų. Deja, viešai to daryti negalėsiu, todėl šitas turinys yra labiau edukacinis. Kiekvienas iš jūsų pasidomėkit detaliau, kiekviena iš bendrovių, ir nuspręskit, ar jūs norėtumėte jos turėti savo krepšelyje ar ne. Važiuojam prie techninės dalies, prie pačių 5 bendrovių, kurias norėsiu aptarti šiandien. Pirmoji bendrovė yra Mercado Libre, Lotynų Amerikos elektroninės prekybos finansų sektoriaus ir reklamos lyderis. Pasak analitikų, jinai turi pakankamai gerą perspektyvą augti, dėl to, kad jinai savyje talpina rinkos dalyvių, kurie užima labai didelę rinkos dalį, pavyzdžiui, Amazonas, PayPalas, Square'as, tai jinai apjungia kaip ir visas šitas bendrovės savyje į vieną. Ir visa tai daro dabar besivystančioje rinkoje. Žmonės Lotynų Amerikoje, pas juos yra būtinųjų krepšelių sąrašas labai didelis, yra pakankamai mažai pinigų liekančių ne pirmo būtinumo prekiam, kurias galima užsisakyti internetu. Šita bendrovė būtent į tokius vartotojus ir orientuojasi ir į tokią rinką orientuojasi, kad jie daugiau galėtų užsisakinėti internetu, jie jiem reklamos prekes, pristatinės prekes ir taip toliau. Jeigu mes pasižiūrėsim, tai jų pajamos per 5 metus augo vidutiniškai po 53% per metus. Analitikai prognozuoja, kad pajamos dar augs po 38,7% ateinančius bent jau 3 metus. Uždarbis vien per praeitus metus sudarė 247%. Palyginti su prieš tai metais, analitikai prognozuoja, kad pati akcijos kaina dar turėtų kilti 42% 2023 metais. Rizikos, tai šita kompanija turi pakankamai aukštą skolų lygį, tai reiškia, jos įsipareigojimai yra sąlyginai dideli palyginti su jos kapitalu, bet jeigu mes pasižiūrėsim į analitikų prognozės rekomendacijas, tai nėra investavimo rekomendacija, tai yra tiesiog analitikų prognozė, ką daryti. Mes matom, kad didžioji dalis šiomis dienomis šiais mėnesiais rekomenduoja užsipirkti, turėti savo krepšelyje, prognozuoja, kad nuo $896 kaina už šitą akciją pakils iki $1,276 23 metais. Dėl to visi, kas svarsto turėti tokio tipo kompaniją pas save krepšelyje, aš manau, pakankamai drąsus pasirinkimas su pakankamai geru rizikos ir pelno santykiu. Šitą kompaniją galite įsigyti per Freedom24, kuris ir remia šitą mano video. Jeigu neturit vertybinių popierių sąskaitos, atsidarykit. Pirmas mėnuo jums bus be komisinių. Dar papildomai gausit akciją dovanų iki 1000 vertės, jeigu užsiregistruosit su nuoroda šio video apačioje. Prie priekybos, nuėjus į šitą puslapį, suvesim meli.us ir mes pamatysim, kad tai yra Mercado Libre kompanija. Šiai dienai jos kaina yra 835 pinigai. Kol screenshotus dariau, viskas sugebėjo pakrist. Bet kokiu atveju targetas yra 1276. Sekanti kompanija, kurią norėčiau apžvelgti, tai bus Vale. Didžiausia pasaulyje geležies rūdos gamintoja. Iš jos išgaunamas plienas, kuris reikalingas statyboms, bet kur pramonėje iš principo. Aš manau, kad turėti pas save krepšelyje didžiausią žaliavą tiekiančią bendrovę tikrai yra labai vertinga. Analitikų komentarai, jūs galėsit juos pasiskaityti detaliau, aš paliksiu juos apie kiekvieną bendrovę savo community skiltyje, pakomentuokit, ar norit, kad palikčiau, ar nenorit, kad palikčiau. Šita kompanija, jeigu mes pasižiūrėsim, šiai dienai turi pakankamai gerą PE ratio, tai yra kainos ir pajamų santykis, jis yra 4,2 ir mažesnis negu JAV rinkos vidurkis 14,4. Per 5 metus iki 22 metų vidutiniškai pajamos augo po 25% per metus. Rizikos, tai prognozuojama, kad ateinančius 3 metus pelnas gali pamažėti, dėl to, kad Valė dar buvo susikoncentravę į nikelį ir varį, kurio reikia labai labai daug elektromobiliam ir saulės parkam. Nemažas uždarbis grinaisiais pinigais, matyt, atsiskaito besivystančioje rinkoje dar grinaisiais pinigais. Ir šita kompanija moka dividendus, bet dividendų pajamingumas nėra labai stabilus. Jisai priklauso nuo bendrovės finansų.
finansinių rodiklių. Jeigu rodikliai geri, valio, turim gerus dividendus. Jeigu rodikliai prasti, tai dividendų gali ir nemokėti. Analitikai sako, kad galima pirkti arba laikyti šitą kompaniją portfelyje pas save. Augimas nėra prognozuojamas labai didelis, bet turint omeny, kad bendrovė moka dividendus ir tai yra didžiausia vienos iš pagrindinių žaliavų pasaulyje tiekėja, aš manyčiau, kad galima praskaidrinti savo portfelį kažkiek ir tokiu pirkiniu. Kaip ir minėjau, tai nėra rekomendacija, tai yra tiesiog edukacinė dalis. Kaip ją įsigyti, tai mes ateinam į tą patį Freedom 24, atsidarom paiešką ir parašom valią, susirandam valia.us ir matom, kad čia galima įsigyti šitos kompanijos akcijų. Sekantis mūsų kandidatas Petroleo Brasileiro, sorry už mano, nežinau, kurią ispanų čia kalba tikriausiai, ir tai yra Pietų Amerikos energetikos milžinas, apie kurį analitikai sako tokius dalykus. Tai yra vertingiausia įmonė Brazilijoje ir 7 pagal dydį naftos gamintoje pasaulyje. Tai labai didelė bendrovė, net jeigu apie ją nesat girdėję. Aš ją, kaip matot, prisidėjęs į watchlistą, tikrai stebiu. Kaina šiai dienai yra 18,1% mažesnė už analitikų fair value. Kaip nustatoma bendrovė fair value yra atskiras mokslas, jeigu norit galėsiu padaryti video. Per pastaruosius 5 metus pajamos išaugo 56% ir tai yra sąlyginai gera kaina palyginti su konkurentais ir rinkos vidurkiu. Nu ir jo labiau, kai mes galime įsigyti ją 18% mažesnė negu fair value. Prognozuojama, kad ateinančius 3 metus pelnas gali pamažėti. Patys matė mane, kas buvo su nafta, tai turint omeny visus dalykus, gali būti, kad ateinantis metai nebus tokie pelningi naftos kompanijoms, kaip buvo šitie, bet tai nereiškia, kad šitos kompanijos nereikia turėti pas save portfelyje. Ir jinai taipogi moka dividendus, bet tą daro nestabiliai, priklausomai nuo to, ar ketvirtis yra pelningas ar nepelningas, jie nusprendžia ar išmokėti dividendus ar neišmokėti. Rekomendacija iš analitikų yra labiau laikyti šitą kompaniją portfelyje, nepirkti jos dabar, bet laikyti, bet jeigu jūs norit, tai šiai dienai galima įsigyti jos už vidutiniškai $10. Numatyta vertė turėtų būti apie 15,4. Detaliau galit pasiskaityti apie kompaniją, paliksiu apraše. Šitą bendrovę irgi galime rasti Freedom 24 platformoje. Galim suvesti PBR arba PBR AUS. Aš sakyčiau, tiesiog PBR.us reikėtų susivesti ir tada matysit šitą bendrovę, galėsit ją įsigyti. Kaip matot, dividendus jinai moka nelabai stabiliai, jie sviruoja, bet tai yra vienas iš geresnių, sakykime, pirkinių į krepšelį, jeigu mes kalbam apie besivystančias rinkas. Tie, kas norit, galit, manau, drąsiai pasipildyti, tik tai pastebėkit, kada tą daryti, nes rinka šiuo metu tikrai labai, labai sviruojanti ir volatili. Einam prie dar vienos bendrovės, tai yra Sociedad Química Minera. Na, žodžiu, soriuka už mano ispanų, kaip ir sakiau, bandau ištarti greitai, bet nepavyksta. Vienas didžiausių ličio gamintojų pasaulyje, turintis labai didelį pipeline arba labai didelį užsakymų kiekį į priekį. Vėlgi, galiu palikti analitikų komentarus būtent apie šią bendrovę. Esu daręs apskritai apie lytį ir uraną video, tai galite jį pasižiūrėti, ten bus labiau ETF-ai. Čia bus konkreti bendrovė, kuri užsiima ličio gavybo. Mano galva, vienas perspektyviausių pirkinių į jūsų krepšelį. Šiai dienai iš viso šito sąrašo, plus dar jisai moka dividendus. Kaip ir minėjau, galit pažiūrėti mano video apie lytį ir uraną, detaliau pasidomėkit šitą bendrovę mano YouTube skiltyje, kur galima skaityti tekstus, ten community skiltis, man atrodo. Šiai dienai įvardinta, kad jinai prekiaujama 52% žemiau negu jos tikrasis tas, vadinkim, fair value. Per praėjusius metus uždarbis augo 830% beveik ir jie turi gerą kainą palyginti su konkurentais ir sektoriaus vidurkiu, jeigu mes įmame šitų bendrovių. Ir analitikai sutaria, kad akcijų kaina gali kilti 27-28% per ateinančius metus. Iš rizikų dalies prognozuojama, kad ateinančius 3 metus pelnas gali mažėti 9%. Vėlgi dėl to, kad ličio kaina gali pakristi kažkiek tai. Viskas čia priklauso nuo žaliavų, bet turint omeny, kad elektromobilių pramonė labai stipriai vystysis, akumuliatorių pramonė labai stipriai vystysis, ličio reikės, mes tikrai turėsim ilgalaikėje perspektyvoje pakankamai didelį šios bendrovės augimą.
jinai moka dividendus, bet rizika yra ta, kad dividendai lygiai taip pat priklauso nuo pelningumo. Tai dėl tos priežasties nerekomenduojama pasikliauti labai dideliu, sakykime, dividendiniu pajamingumu, nes dividendinis pajamingumas jos nemažas. Tiesiog reikėtų labiau laikyti ją ir nice to have yra turėti iš jos dividendus. Ką sako mum analitikai, tai yra bendrovė, kurios kaina turėtų 23 metais paaugti iki apytiksliai $115. Pasižiūrėsim, ar tai bus. Jos kaina šiai dienai yra apie $85-90, priklausomai nuo to momento, kada žiūrit šitą video. Kaip ją įsigyti, tai mes galim užeiti į Freedom 24 SQM tikerį, sqm.us. Matom, kad šiai dienai, kaip ir sakiau, jinai turi apytiksliai apie $85 kainą ir prognozę turėti apie 115-2023. Pažiūrėsim, ar tai įvyks, bet manau, long term tikrai įvyks, jeigu ne 23, tai 24. Iki 32 metų Europoje nebeliks nei vieno parduodamo vidaus degimo varikliu automobilio. Tas įstatymas buvo priimtas, tai aš manau, kad ličio gavyba tikrai progresuos labai stipriai. Galit papildyti savo krepšelį būtent šitą bendrovę, kuri yra viena iš lyderių pasaulyje būtent ličio gavyboje. Keliaujam prie paskutinės mūsų bendrovės – Coca-Cola FEMSA. Tai nebus standartinė Coca-Cola, tai yra didžiausias nepriklausomas Coca-Cola pilstytojas pasaulyje. Tai reiškia, kad Coca-Cola yra pardavusi franšizę Coca-Cola FEMSA ir jie prekiauja Coca-Cola ir pilsto Coca-Cola Latino Amerikos dalyje. Tai yra didžiausia franšizė turinti bendrovė. Pati Coca-Cola valdo 27% šios bendrovės akcijų, o didžiausia Meksikos gėrimų ir mažmeninės prekybos įmonė FEMSA 47%. Tai realiai išorės investuotojams mums lieka 26% šitos bendrovės akcijų. Nežinau, ar tai yra gerai, bet mane ramina tai, kad pati Coca-Cola valdo 27% šios bendrovės turto. Jos kaina šiai dienai yra 23% mažesnė už analitikų įvertintą fair value. Prognozuojama, kad pajamos jos augs po 11% ateityje ir per praėjusius metus pajamos išaugo 35%, moka patikimus ir stabilius dividendus. Pastovi grynojo pelno marža yra 8% ir jie išmoka tarp 4-5% dividendų kiekvienais metais. Tai šiai dienai analitikai kažkokios rizikos neižvelgia ir jeigu žiūrėsim į jų prognozes, tai šiai dienai kaina yra apie $60-65 ir prognozuoja apie $69-70 rekomendaciją iš analitikų būtent pusės laikyti arba užsipirkti šitą bendrovę. Ir jeigu mes einam į vertybinių popierių sąskaitą ir norim juos nusipirkti, tai mes turėtume įsivesti tikerį KOF ir čia pamatysim Coca-Cola FEMSA SAB DCV. Kaina jos, matot, šiai dienai yra $67 netgi. Tie, kas norit netradicinės Coca-Colos arba neturit Coca-Colos akcijų ir galvojat galbūt ką papildyti, ko nepildyti, aš asmeniškai šitos bendrovės kažkiek dasipirksiu sau į portfelį, lygiai taip pat kaip ir ličio bendrovės dasipirksiu į portfelį ir mėly irgi papildysiu savo portfelį. Kaip ir minėjau, visa tai nėra rekomendacijos, tai yra tiesiog edukacija. Apie kiekvieną iš šitų bendrovių paliksiu aprašą savo community skiltyje, tai galit nueiti ten ir pasiskaityti. Jeigu patiko šitas turinys, prenumeruokit kanalą ir galit pažiūrėti dar vieną mano video apie besivystančias rinkas, kodėl jas verta turėti visą pilną besivystančių rinkų analizę, būtent šitame mano video, kurį paliksiu dabar. Čiau, iki kitų pasimatymų ir iki kitų kartų. Petroleo Brasileiro, Sociedad Química e Minera. Na, žodžiu,